ateivėje girdi. Jis atitraukė. Daro. Ne, patrauk rankos. Daro taip, kad žmonės paima ir nesuprasit ar dieną ar naktį. Jie nakties metu daro tai, ką jūs nesuprantate, ką daryti. Ir Dievas visagalis, aišku, yra, bet jūs darote klaidas, kad einate nakties metu, bei dienos metu. Žiūrėkite, kad ryte paryčiais nepaimtų dar. Žiūrėkit viską, saugokitės ir žiūrėkite, kad būtų viskas tvarkoj. Amen. Kalbėk. Ateiviai, apie tai jis daugiau šnekėjo. Vienas dalykas, ateiviai neatsiseremonins jie. Jie padarys taip, kad labai blogai kils blogumas iš jūsų pusės. Jeigu jūs žmonės, atsižvelkite į ateivius, matykit baltą, akis baltas, ir kūnas toks pat kaip mūsų. Žiūrėkit, kad nepaimtų jūsų, nes bus dar blogiau iš viso. Nes čia yra baisiausių pasaulyje. Ir jūs skraidančią lėkštę gali būti Palangos paplūdimi, o jūs paims ir bus labai baigta. Amen.